Manau, kad tuo metu, kada turėjom galimybę susikrauti pertvarą toje, kad jau varžovas nebegrįžtų, atsirado dvejonė kažkokia. Atsirado dvejonė, pametėm koncentraciją. Ir kas labai svarbu, kad pametus koncentraciją, kada mes turėjom, vis dar buvo pliusas, bet toks vaizdas, kad mes kažko išsigandom. Mes turėjom minutės pertraukėlę, mes po minutės pertraukėlę išėjom, mes visiškai nepadarėm to, ką tik šnekėjom per minutės pertraukėlę, ką mes turim padaryti. Mes vėlgi šiandien 40 minučių rungtynės, mes 35 minutės žaidėm gerą krepšinį. Pirmoji pusėj mes labai neblogai laikėmės rungtynių plano, mes susikūrėm daug gerų metimų, negalėjom nieko pataikyti. Susikūrėm labai daug laisvų metimų, pirma pusė buvo, jei neklystų, 15-2. Pirma buvo pusė 15-2, antroji pusė pataikėm, pasidarėm persvarą ir lemiam metu kažkodėl sulūžom. Reikės ieškoti priežasčių, kodėl mes sulūžom. Ir tai turim būtinai pakeisti, nes panašios priežastys buvo abiejose rungtynėse. Gali būti, kad jos kai kurios ir atsikartojo. Na ir gynyboje antroji pusė nesustabdėm jų abiejų mažiukų. Liuisas 20 minučių, 21 taškas. Ganderos 26 minutės, 14 taškų. Nesustabdėm jų pikenrolo situacijų. Turėsim dirbti ir dar labiau atkreipdėmės į detalės. Žaidėjai nevykdė nurodymų, tai trūko kažkiek tos drausmės. Matėme labai daug žaidimų vienas prieš vieną ir kartais ne pačių teisingiausių sprendimų, kai kurių žaidėjai. Drausmės trūko svarbiausiais momentais. Manau, kad didžiąją rungtynį dalį mums drausmės netrūko šiandien. Mes laikėmės rungtynių plano laikėmės gynyboj, laikėmės polime. Bet svarbiausių metų mes išsigandom kažko. Ir išsibarstėm ir tai mums kainavo pergalę. Jūs panaudojo 10 žaidėjų, Šeškus 9, bet jūsų 3 žaidėjai žaidė daugiau negu 30 minučių ir pat Šeškus sakė... 2 žaidėjai žaidė, ai, 3. Jis sakė, kad mano nuomonė, kad varžovai įleivų metu pavargo, panašiai kaip būtėno ir sutinka, ar ne? Ne, nemanau, kad čia nuovargis buvo. Nesutinku, kad čia jam buvo nuovargis. Nemanau, kad jie dėl nuovargio mes pralošėm šiandien, tikrai ne. Šiandien Pažėra žaidė ilgiau ir kaip vertinant jo žaidėjo, atrodo labai drąsiai įsijungė. Labai gerai vertinu. Priėmė gerus sprendimus, išsimetė gerus metimus. Gynyba gal padarė porą klaidų, bet bendrai paėmus tai tikrai vertinu labai teigiamai. O Kantenonas kenkda ir jam reikia laiko, kad jis realiai daugiau padėtų komandai? Na, žinoma, jam nėra paprasta į žaidėjų įsilieti iš karto į komandą, į sistemą, jam nėra paprasta. Tas turbūt mus kai kada ribojo šiandien, kada jis buvo aikšteliai, bet tengi tuo metu, kada mes trečiam kelnį atitrūkom, jisai žaidė labai gerai. Jisai skirstė kamolius, bet po to tas išsibarstymas ir tas išgastis paėmė ir jį. Ir kur buvo situacija, kur jis prasiveržė ir turi mes jau akivaizdus flauteris, jis nori nusimės perdavimą. Pradėjo dviejot laisvą tritaškį mesdamas. Tai, na, jam nėra lengva, bet aš jo tikiu. Bet jis bendrai lygį vertinant yra žemesnio lygio žaidėjas negu Kariniauskas. Nu, matot, aš nenoriu lyginti. Jis turi savo pliusus. Ir tai yra mano kaip trenerų užduotis tuos jo pliusus išryškinti. Misteris, snaiperis, nu šiandien ten vieną kitą pataikė, bet bendrai jo procentas per 2 rungtynės labai blogas. Ko tai susiję, ar psichologinės problemos, jis jaučia įtampą, ar prasta dar forma jo? Nepataikė šiandien tikrai gerų metimų, ypač pirmoji pusėje. Pirmus 4 tritaškius mes jam sukūrėm labai gerus, jis jų nepataikė. Na, bet krepšinį taip yra. Kartais būna ir metikams, kad kažkoks tai etapas yra, kad jis nepataiko. Bet jis tikrai geras metikas yra ir na, visai mes kitaip kalbėtume, jeigu tiek tas kamuolys būtų šiandien skrodęs tinklelį ir visi sakytų, va, misteris geras metikas. Todėl jis darys tai toliau, ką ir darė, ir aš tikiuosi, jis pataikys. Kaip ir sakiau, prieš rungtynės mes dar esam tam susižaidimo, kaip sakant, ypač gynyboj laikotarpį, nes nu, pirmą kėlinį, matėt, pirmą kėlinį, kai buvo nu, iš pokrepšio
kiek norėjo, tie viską darė. Paskui truputį susitvarkėm, tai manau, tas susitvarkymas padėjo ir manau, esminis dalykas, kad mes pradėjom paskui pabandėjom žaisti dviem mažais. Ir šitas dalykas, ir negalvojom jokių ten gudrybių, atsivezdom, du prieš du žaidžiam, aina apačia, žaidžiam ir ieškom lengvo paso. Aš manau, kad jie pavargo. Ir mes pradėjom žaisti tada du prieš du, kai jau jų koncentracija buvo netokia. Reagavo iš po krepšio, iš po tritaškio ir pataikymas 42. Labai gerai. Šiandien Maikas. Bet sakau, mes turim rezervų, turim Misičių, Micovičių. Tikrai turim. Jis tikrai geras žmogus ir geras žaidėjas ir gali pataikyti viskas gerai. Nu, labai faina, kad šiandien Maikas sužaidė. Mažiukas. Bet esmė, kad mane tas jaudina, kad jie būtų labiau mėgsta antrai žaisti. Va čia mes Maiką pastatėm antru ir jis pradėjo įmest taškus. Tai va, tai, bet labai faina, kai mes laimėm tokias rungtynės, nes jūs kaip norit, vis tiek Mažeikiai yra ta komanda, kuri kausius. Čia tai su visais. Tai tokia, kad ir prieš Kėdainius, Mažeikius, tos pergalės, tai aš manau, ypač išvyko tie auksinės pergalės. Net pradedant nuo čempionato pradžios. Ir dar vienas yra dalykas, ta pergalė labai faina rytoj. Šiandien tiesiog rytoj, naktį. Išvažiuojam į Turkiją. Tai vis dėlto daug geriau po pergalės važiuoti, nuotaikos visos geros, viskas. Tai va, galima leis savo šiandien pavakarieniauti. Nesakiau, reikės mest svorį, bet pavakarieniams. Minėjot, kad jie pavargo, bet jie šiandien paskaičiavo, nu, 10 žmonių naudoja jūs 9, tai ką jūs fiziškai puikiai pasirengę? Aš nežinau, nu, nepasakyčiau, vakar labai man buvo toks, mes šitą savaitę tai pradžią labai sportavom ir nespėjom nuimti to krūvio. Nu, ta prasme, nuiminėjom, bet reikia ten viską atvarkyti. Tai toj situacijoje aš galvoju, kad labai gerai, kad jie išėjo, bet esmė, kad jų, pavyzdžiui, trys ten palaukit, nu, at Collinsas, paskui kas čia, trys žmonės, žaidė po 30 minučių, trys. Tai tie dideli žmonės, kur ir buvo, kur mes laužėm. Collinsas, didelis. Tai aš manau, kad jie ar pas mumi ką žaidė 30 minučių. Nu, pas mumi ne vien žaidėjas, ne žaidė 30 minučių, 29-40. Tai ne 30, ne? Aš nežinau, man toks vaizdas, kad jie truputį pavargo, nes jau jie nebuvo tokį polimę, matė tokį jau irgi tokios atakos, tokios viens ant vieno, tokios padrikos. O mes, sakau, rungtynių gale reikia taip žaisti. Ten derinį gali padaryti, bet visumo jau rungtynių metu, kai tu pavargęs galvos neveikia, reikia daug ką paprasčiau daryti, pasiteisino tie dalykai. Viskas. Pala. O kokie šansai prieš Strasbūrą? Nu ką, mes žaist važiuojam. Žaist važiuojat, ne? Taip, žaist. Ne, nu, žiūrėjom Strasbūrą, da, taip, labai, nu, fiziškai visos prancūzų komandos fiziškos, bet, nu, bent jau proto, aš manau, mes juos turėtum paimt, bet tik tai vienas, mane žinot, jie gali įmestą savo gynybą, 1-5, kaip būna. Ta gynyva tokia labai jau sunku, blemba būna, kai pirmas žmogus koks 1,94 m ir jis toksai ir labai sunku pramu. Nu, žiūrėsim. Ne, aš manau, reikia važiuoti ir žaisti, ir reikia garbingai, kuo kautis, o kas čia. Aišku, ne ta mūsų komanda ir ne tas pasiruošimo lygis, kai mūsų buvo praeitais metais, bet nu, mes pakol kas, mumi gali bele kas kritikuoti, bet mes pakol kas atsilaikome. Tai šį sezoną LKL vėl būsit ketvirtukė? Kaip Dievas duos.